Sveiki, mėlyje YouTube kanalo klausytojai, mano vardas Ilja ir aš esu alkoholikas. Šiame video aš papasakosiu Jums apie mūsų kanalo naujienas ir atsakysiu į tam tikrus Jums aktualius klausimus. Taigi mūsų kanalas vadinasi A grupė pirmas žingsnis. Galima tiesiog įvesti į paiešką ir surasti jį tarp visų YouTube kanalų. Ir žinoma, jeigu jau prenumeravote, tai mes labai džiaugiamės, bet dabar kyla klausimas, kodėl aš prenumeravau kanalą, bet negaunu jokių pranešimų apie naujus vaizdo įrašus. Pasirodo, užprenumeruoti yra maža. Reikia įjungti pranešimus. Dabar čia, kai yra užbrauktas varpelis, reiškia, jokių pranešimų apie naujus įrašus aš negaunu. Todėl aš turiu įgalinti visus pranešimus ir dabar varpelis yra ir užprenumeruoti. Tai reiškia, kad atsiradus naujam vaizdo įrašui, aš gausiu apie jį žinutę. Dabar pakalbėkime apie grojaraščius. Mes atnaujinam mūsų grojaraščius ir maža to, kad pas mus visada atsiranda naujų grojaraščių, kai tie patys kalbėtojai dalinasi mūsų kanale ne po vieną kartą, tai jau yra ne tik mūsų narių grojaraščiai, bet ir kitų grupės narių. Tai vat, kaip matote, čia Donata ir Haroldas, ir čia parašyta, kad jie iš grupės Šviesa. Tai jeigu kalbėtų iš kitos grupės, tai būtinai grojaraštyje yra tas parašyta, o jeigu niekas neparašyta iš kokios grupės, tai reiškia, jie yra iš mūsų grupės. Dabar noriu atkreipti dėmesį į grojaraštį visi mūsų kanalo įrašai. Komgi šitas grojaraštis yra ypatingas? Kaip ir visose grojaraščiuose, video įrašai padėti pas mus chronologinė tvarka. Ką tai reiškia? Jie padėti nuo naujausio, tai yra nuo seniausio iki naujausio. Ir galima nuo pačio pirmiausio įrašo klausytis iki pačio paskutinio. Ir jie visi yra čia sunumeruoti ir tai yra jūsų patogumui. Ir dabar, kam aktualus toks grojaraštis? Jeigu jūs neseniai prenumeravote mūsų kanalą ir norite išgirsti visus mūsų įrašus, tai žinoma, grojaraštis bus jums labai patogus. Ir jeigu jūs tikrai ne visus girdėjote ir esate senas prenumeratorius, tai galite visus praeiti, pražiūrėti. Jeigu jūs jau žiūrėjote grojaraštį, YouTube'as jums parodys tokią raudoną, kaip sakant, liniją, kiek jūs esate jau pažiūrėjęs šito video. Ir tada matysis, ar jūs peržiūrėjote, jeigu raudoną liniją iki galo, ar dar neperžiūrėjote. Ir labai svarbu tai, kad jeigu, sakykime, jūs pažiūrėjot kokią nors 30 įrašą ir norėsit sugrįžti prie 31, tai nesvarbu, už kiek laiko jūs sugrįšit, 31 įrašas visada bus 31. Ta prasme, tvarka įrašų niekada šiame grojaraštyje nesikeis. O kas bus, jeigu atsiras naujas įrašas? O naujas įrašas nueis į grojaraščio apačią ir tiesiog papildys ir gaus savo naują numerį. Ir jeigu taip pat peržiūrėjus grojaraštį ir pamačius, kad visos linijos yra raudonas, tai reiškia, jūs visus jau peržiūrėjot. Ir čia labai yra paprasta naršyti. Bet žinoma, galima vaizdo įrašas žiūrėti įprastu būdu. Tai reiškia, kad jūs užeinate vaizdo įrašus ir pagal visą nutylėjimą vaizdo įrašai išdėstyti nuo naujausio iki seniausio. Bet žinoma, galima rinktis nuo seniausio iki naujausio, bet kom skiriasi nuo grojaraščių. Kaip jūs matote, čia įrašai nėra numeruojami, jie tiesiog yra išdėstyti. Ir labai tada sunku susigaudyti, ties kokiugi aš sustojau praeitą kartą. Čia bus pirmas iš 3 eilės ar antras iš 6 eilės. Žodžiu, grojaraštis tikrai yra patogesnis naršymui.
Bet žinoma, galima rinktis ir pagal įrašų populiarumą ir žiūrėti, kurie ten turėjo maksimalias peržiūras ir jas peržiūrėti ir nuo jų pradėti. Tai iš tikrųjų galima rinktis, kaip žiūrėti įrašus, kaip jums yra patogiausia. Dabar kita naujiena, kurią noriu pristatyti, tai mes nusprendėme pateikėti jums galimybę rinktis mūsų atviros susirinkimo temas. O reiškia, tai yra ir įrašų temas. Kaip matot, kiekvienas įrašas turi savo temą. Kiekvienas kalbėtojas dalinasi tam tikrą temą. Jeigu klasikinė tema, tai mes šitoks įrašus pavadinom sveikimas nuo alkoholizmo, bet yra ir konkrečios temas, kaip pasikeitęs požiūris ir ten 1, 2, 3 žingsniai. Bet kaip matot, temos kartojasi. Ar tai blogai? Ne, iš tikrųjų tai nėra blogai, nes kiekvienas kalbėtojas turi savo asmeninę patirtį tą pačią temą ir kiekvieno kalbėtojo pasidalinimas yra unikalus tą pačią temą. Tai dėl to tai yra viskas labai gerai. Tačiau, kad turinys būtų jums aktualus, kad temos būtų jums aktualiausias, mes sukūrėm galimybę jums rinktis temas. Kaip tai galima padaryti? Kas dalyvaus gyvuose mūsų, tai yra online susirinkimuose, tas galės susirinkimo metu į chatą rašyti savo temą. Bet jeigu jūs dar pas mus nedalyvavot susirinkimuose, tai galėsit temą siūlyti būtent šio būtent įrašo komentaruose. Kiekvienas įrašas pas mus turi galimybę komentuoti ir jūs komentaruose būtent šio įrašo galėsit parašyti savo pasiūlytą temą. Ar tikrai tema bus, ar tikrai mes surasim kalbėtoją, kuris dalinsis šią temą? Mes tokios garantijos duoti negalim. Nes gali praeiti tam tikras laikas, kada atsiras žmogus, kuris norės dalintis jūsų pasirinktą temą. Tai dėl to, kada ta tema bus neaišku. Jeigu kažkokia tema jums yra aktuali, tai jums geriausiai dalyvauti mūsų uždarose susirinkimuose, kur tema pasiūlyta būna jau kitą savaitgalį, iškart ją ir dalinasi žmonės. Tai dėl to su labai aktualiom temom galima geriau dalyvauti mūsų susirinkimuose arba bendrauti su mūsų nariais ir gauti atsakymus iš karto. Taip pat kokia tema turi būti? Jinai turi būti susijusi su mūsų programa arba sveikimu, nes, kaip sako anoniminių alkoholikų tradicijos, mes nekalbam visokiais pašaliniam temom. Nei mes kalbam apie politiką, nei apie socialinės problemas. Tai dėl to tema turi būti tikrai susijusi su mūsų liga arba sveikimo programa. Atsakant į klausimą, kur galima rasti informaciją apie mūsų grupę, tai visada yra pačiame kanalo aprašyme ir taip pat prie kiekvieno vaizdo įrašo. Prie kiekvieno vaizdo įrašo yra galimybė, o čia yra mūsų grupės informacijas, reikia paspausti mygtuką daugiau ir matysit visą grupės informaciją, kada vyksta susirinkimai ir taip pat čia rasite mūsų online susirinkimo nuorodą. Ir tai yra prie kiekvieno mūsų įrašo. Dar noriu atsakyti klausimą, kurį buvom gavę iš vienos klausytojos. O tai kaip padaryti, kad įrašas tikrai būtų paieškos viršuje tarp visų kitų įrašų, kurie susiję su alkoholizmo gydymu ir visom tokiom aktualiom temom. Taigi įrašai yra reitinguojami pagal savo populiarumą, netgi pas mus, kurie populiariausi, jie atsiranda sąrašo viršuje ir galima juos lengviau rasti. Taip pat ir yra bendroje paieškoje. Bet kas dar yra svarbu? Labai yra svarbu
užėjęs ant įrašo paspausti mygtuką patinka. Nes jeigu jums įrašas patinka, tai reiškia, jis tampa labiau populiarus ir YouTube supranta, kad jeigu jis labai turi daugam patiktukų, tai reiškia, jį verta rodyti viršuje. Taip pat, jeigu jūs dalinatės įrašu, bendrinate savo kolegom, tai irgi įrašo reitingas dėl to kyla. Taigi, jeigu jūs savo išsaugojat, bendrinat, spaudžiat mygtuką patinka, visas šitas prisideda prie įrašo populiarumo YouTube paieškoje. Taigi ačiū labai Jums už šio įrašo peržiūrą. Mes labai džiaugiamės, kad prenumeruojate mūsų kanalą, esate su mumis, bet žinoma, mes visada laukiame Jūsų mūsų gyvuose bei online susirinkimuose. Taigi linkime Jums dar patogesnio ir geresnio mūsų kanalo naudojimuose. Iki kito įrašo. Viso gero.